Nu ir paskutinis dar klausimas, dar vat, kodėl ta gitara čia yra. Reiškia, va ten yra piešinys mano viens, jeigu matėte, va, aš tai parodysiu. Va. O čia yra fotografija. Aš šeštoj klasėje gale su smuika stoviu, aš groju, matyti gale, stačia stoviu. Tai reiškia, iš kur ta pomėgis muzikos? O vat čia rodau, reiškia, kambarį Kalnuotam Altajui, kur 16 kvadratų gyveno 3 šeimas, 9 žmonės. O ant sienos va, reiškia, 5 instrumentai ir Gedimino portretas. Ką? Gedimino portretas buvo mano nupieštas. Tai aš ten buvau koks penktoks. O, reiškia, kodėl aš jį piešiau, todėl, kad mane skatina vis. Ir tėveliai, ir kaimynai. O iš kur tie instrumentai atsirado? Čia elektro instrumentai, o čia ir gitara, mandolina. Balalaika, dombra, bugnelis, va, matosi. Ir vat, gitarą, va, tokia, va, kaip čia, va, parodyti atnešiau. Todėl, kad, reiškia, tėvas iš kur tu atsivežė pomėgį muzikai, pomėgį kultūrai, pomėgį Šiaulių būrio vado buvo. Ir mes visi ten tą dalyką girdėjom ir klausėmės. Ir vat vienas iki tėvas nuvažiavo, kolūkį pavedė jam už 6 km nuvažiuoti į sandėlį, parvežti kokiu tai krovinį. O tas sandėlis priklausė kadaise iki 17 metų turtingiausiam to krašto žmogui, altajiečiui. Nu ir jam įdomu buvo, jis ten pašniukšinėjo po tas patalpas ir vienai patalpoje rado šiukšlyną. Ir tam šiukšlyne rado muzikos instrumentų krūvą sulaužytą. Ir jis parvežė namo į mūsų tą baraką, parvežė iš du maišus nuolaužų. Prisidėjęs. Ir mums vaikams, reiškia, pasakė, nu, vaikai, darykit dėlionės, reiškia, kaip pat, dėlionės su tai, gal susirasit, kad vienam instrumentui priklausė to šukės. Nu ir kai ir per ilgą laiką įvyko, sudėliojom dvi gitaras, balalaiką, mandoliną, ir domai. Dabar reikia jas suklyjuot, klyjų tai nėra. Medžio klyjų niekur, nei parduotuvėje niekur nėra. Nu tada vėl tas pats Liudas, mano tėvelis, sakė vaikam, eikit į laukus ir ieškokit nudviesi arklį kaulų. Nu, mes ieškojom, radom arklykų, kuris jau nebuvo ne tik nudviesis, bet jau ir vabalai suėdė, tik tai kaulai beliko, nu, mes kanopas parsinešėm namo. Tada, reiškia, užkaitė ant ugnies vandens, sudėjo tos kaulus ir kelias dienas vyrė. Ir išvyrė medžio klyjų. Ir vat, suklyjavom tos instrumentus. Ir jie, reiškia, su jais išmokom groti ir grojom per pergalės dieną, reiškia, atsivežė pas mus su Eržilu, atvažiavo, reiškia, direktoriaus padvada, 3 Eržilai pakinkyti pakinkyti ir mus nuvežė ten ir privertė groti rusiškai. O tėvas sako, kad mes rusiškai nemokam, mes mokam tik lietuviškai. Tai direktorius, sirodo, direktoriai ne visuomet būna blogi, kad ir Stalino laikais. O tas direktorius sako, nu tai grokit, ką jūs mokat.
Grokit lietuviškai, vis tiek čia nieks nesupras. Taip, taip, tokie žodžiai buvo. Nu, ir mes grojom, reiškia, lietuviškas polkas, valsus ir viską, ir labai visiems patiko. Nu va.